emocijos keistos, nežinom, kas čia įvyko, pagaliau laimėjau. Džiaugiamės labai, planuojam senus vartus aplankyti. Gali būt, kad lyjo visą dieną, tai lys ir iki ryt turbūt. Sveikinam varžovus, tarp kitko, labai gerą kovą davė, buvo favoritai, bet atsilaikėm, žaidėm, stuburą turim gal pagaliau per 4 metus. Ačiū žiūrovam, tikrai palaikė. Paprasčiausiai jie labiau norėjo. Visada tikslas pasižaist, turėt malonumą, o jei pasiseka laimėti, tai jau tada jau iš vis smagu, bet kartais būna ir kitaip. Rungtynės perlaužė, manau, kantrybę. Turėjom daugiau ištvermės turbūt. Nežinau, atsilaikėm prieš vidurio polėjus. Pataikėm daug tritaškių be abejo. Ir, nu ką, žinau, ne, trūksta žodžių. Ačiū visiems, kas palaikė. Šiaip stengiamės, nu, tie du taškai, tai, nu, kitais metais jie bus, manau, ištaisyti. Nu, šiaip visas sezonas tikrai ėjosi puikiai, realiai tik pusvalandį biškį turėjom problemų, bet šiaip grupės varžybos bus idealiai ir atėjom iki finalo, galvojom, kad šiandien nusišypsos didesnė sėkmė, bet nu, turim, ką turim. Visų pirma, tai leido mūsų energiją ir ilgas suolas. Varžovai sužaidė fantastinį finalą. Puikiai pataikė, gerai gynėsi, labai gerai kovojo, sveikinimą jiems iš tikrųjų buvo verti irgi pergalės. Mums nusišypsojo gal sėkmė truputėlį, išlikom šviežesni, rotacija buvo gilesnė, to pasakojo ir laimėjome, manau. Sezonas labai labai geras, nebanguotas, sakyčiau, be didesnių traumų. Puikiai pavyko, įsibėgėjome palengva, finišavom galingai, kaip visą laiką. Keturis kartų čempionai tampa, manau, tik tos komandos, kurios išlaiko pastovumą, brandulį, norą. Manau, kad draugystė ir tas buvimas kartu, pasitikėjimas vienas kitu atsiranda ne po pusmečio, ne po metų, o per ilgą laiką. To pasakoja, manau, ir esame komanda tokia, kokia esame. Mūsų baliai nuo pergalių nepriklauso, jie visą laiką yra aukščiausios rūšės, aukščiausios prabos ir labai labai geri. Susitiksim mieste ir kitame pavasario čempionate.